pavargęs ir nelabai laimingas. Koja labai stipriai, iš tikrųjų nežinau, kaip bus. Pasukai koja? Taip. Keturgalvintai nežinau, kaip bus, vos paeinu. Pirmą pakėlimą neteisingai pastačiau koją ir aš galvojau iš pradžių, kad kelis išniro. Yra skaudiški. Tarsi aš buvau nepiktas ant kažko, tiesiog buvau liūdas, nes labai skaudėjo. Šiandien jau truputėlį geriau, bet pakėlimo aišku dar jokių negaliu padaryti, tai sunku. Šiame žanre šoka du žmonės ir aš norėčiau matyti ypač Simą iš tavo pusės daugiau pagarbos partneriai. Kaip čia pasakius, gal neturim to ryšio, kaip turi kitos poros. Aš kaip matau, kaip kitos poros bendrauja, tai vis laiką vat, merginos, kai dažosi, partneriai vis prieina, klausia, gal to tai atnešti, gal kažko nori. O Simo aš kažkaip nematau, kažkur jisai vaikšto, stresuoja, gal pergyvena. Ir aš turiu minusų, ir Melisa turi minusų, ir abudu turi minusų, ir bandysim tos minusus kažkaip sujungti, kad būtumėm rimtesnė komanda su kiekvienu šeštaniu vis labiau.